Sveiki visi YouTube žmonės. Su jumis Isolation, šiandien žaisim Subnautica žemiau nulio. Čia yra žaidimas apie povandeninį nardymą, naršymą ateivių planetoje. Prieš šitą žaidimą buvo Subnautica. Istorija buvo tokia, kad mes keliavom kažkokiu korporacijos ir dvėlaiviu. Tada mus nušovė ateivių pušką. Mes išlikome vieni išgyvenome planetoje. Tai planeta užkrėsta buvo kažkokio viruso. Mes tą virusą panaikinome. Ir dabar tesnys. Subnautica Below Zero. Čia kažkokioj Arktikoj mes su pingvinais. Raidžiam. Startin the game. Survival, sure. Mes dabar su kitu veikėju žaisim, kažkokios seserės mirtį turėsim. Investigating. Pažiūrėsim, kaip seksis mum. Jis man pirmas žaidimas žiauriai patiko, labai įdomus. YouTube'ai pažiūrėkit. Aš neturiu, bet filmavęs, bet kiti turi. Turėt. Tai va, pradedam. Press any button to continue. Where's the any button? This is the farthest I can take you on company space bucks, Robin. You sure you want this? The research is in everything. It is to me. And Sam. I need to know what happened. That's Robin. Your storm. I can use it for cover from Altera's eyes. Altera, tai ta korporacija. Gonna miss you, Robin. I'll find my way back. Approaching 45-46 speed. Surface temperature is at. Drop pod deployed. Nepavyko. Oh shit. Perfect landing. Atvažiavom. Graži planeta. Degam. Duris neatsidaro. Spardyk, nu. O. Nuolė. Gerai. Tada galėsim matyti savo mygę. Va, dabar. Yes. Yeah, enjoy your stay fucking. Laivas susprogo. Meteoritai. Labai geras. Ką mums reikia dabar daryti? Eiti ten turbūt. Važiuojam. Čia gėlės kažkokios. That did not go as planned. Yeah, no shit. I should find a way into the water and get to the drop pod. Gerai, reikia tą drop podą atrasti, kur nešėmės kartu su mumis. Čia mes mergėlės kažkokios. Popir traukiančios labai. Vanduo. Šaltas. Pabandysim. Šaltas vanduo. Šaltas vanduo. Kaip šalta. Pašokinėsim. Pingvinai! Pingviniukai. Ir piperis. Ar kaip jie čia vadinas tokios žuvis šitą. Galima pagaudimėse. Tik čia. Tik čia. New creature discovered. Arctic peepers. Piperis. Ir piuką pagavom. Ir pingviniuką. Čia koks gražus pingviniukas. Nosis. Snapas ant viršaus. Jeigu akis būtų biškį aukščiau, tai suprasčiau, bet... Snyziukas. Gerai, bėg. Einu, žiūrim, drop podą savo. Bup. Čia mum yra elkis visoks. Čia. Pagausiu, bidra. Čia. New creature discovered.
Tai va čia mūsų drop podas bus, ne? Found the drop pod. Found the drop pod. Logs and communications. I want to offer my sincerest condolences on the passing of your sister. I got to know Sam better towards the end of my mandate with Altera on 4546B, when we were thrown together as base mates at Outpost Zero. She spoke often and fondly of you. I thought you should know. It didn't sit right with me when Altera blamed Sam's death on negligence. The Samantha Ayu I met was many things. Kind, clever, Ayu. Devoted to her work, but never negligent. I wish I could offer you something more substantial, but my access to information has been cut off. You may be in a better position to look into things than I am. If you're able to, Delta Station was our HQ. They were in a big hurry to leave, and there might still be information to be found there. It has a big radio tower, impossible to miss. I hope you find the answers you seek. Lillian Bench. Tai mums reikia atrasti Delta Stationą. Kas čia? Notice of Death. Dear Mrs. Ayu, on behalf of Zeta Lyndon, 4546B Robotics Section Leader and Indra Cormac, President of Altera Transgovernment, I regret to inform you of the death of Samantha Ayu. She died on planet 4546B, regrettably as the result of injuries sustained in an accident arising from her own negligence. Please allow me to communicate the most profound condolences for the loss of your sister. While further details are unavailable at this time, you will receive contact from the Department of Insurance and Recuperation concerning your responsibilities as next of kin with regards to repayment of damages and legal fees. If you have any questions, you may file blah blah blah. Sincerely, fuck you. Sure. Robin, guess what? I got the job. I'm going to 4546B. Čia, now I'll be able to improve the mechanical avian amphibian under real-world stress conditions. Listen, I know your stance on Altera, but I just hope you're happy your sis is happy. I sure hope my sis is happy. I can't wait till we talk again. Oh, I wanted to ask you something. Can you watch my Augie while I'm away? I need someone I can trust to look after my best little potato. Potato, listen. I tried, but that name is just not sticking. Gerai. He's my little extra bite. 4546B to Robin. Come in, Robin. Remember when we used to play old-timey space explorer? This is kind of like that, but it's even harder to communicate. Turim tokią žemėlapį. Well, let's see. I got your last message. Tokią žemėlapį. Altera is not, as you put it, alterizing me. Things are going well. My project has a new name. Say goodbye Kuri to the mechanical avian amphibian, and hello to spy penguins. We're training the bots to mimic the creatures. Check out the photo. And galim išsikep žuvies. I think I'm kind of seeing someone. I know it's not like me to just find a date, let alone on a mostly uninhabited water planet, but... Okay. Actually, you know what? Forget I said anything. Yeah, it's probably not even a real thing, but... Anyway, I'm sorry to hear Xenoworks might be strapped in the revenue department. Sounds like they still have you busy Xenoworking, though. I know there's no way to guarantee an alien intelligence startup will succeed, but you put so much into it. I hope they find a way to keep going. I know how much it means to you. Oh, bladderfishy. Šitie duoda vandens, tipo. Alright, I gotta go. Later, baby sis. Love you. Well, Sam, I guess I might as well gather some tools and resources before starting my search. Hope that radio tower is as easy to spot as Lil said. Dabar mums reikia tokių akmenų paieškoti. I have a supply cache. Ten tipo bus duos mums kelių dalykų. Nu, bet patys atrasim, ko reikia mums. Mums reikia akmenukų, o ir stalų yra. Kvarcu. Vario atradome visokių kitokių metalų šituo akmenuku. Galėsim pasidaryti savo pirmuosius įrankius.
Reikia pirmą paėst. Kaip reikia ėst? I'm a little nervous about dropping into an unknown area, but luckily, this biome seems to have an abundance of minerals I can use for tools and upgrades. I didn't want another situation like the Xantos 5. When Xenoworks dropped me off, there were barely any resources. I survived off the land for 3 months with just a knife, my lucky PDA, and some rope. I am still kind of proud of that, though. Galienos biškį radom. Kur šiaip ir garsas? Čia gal irgi yra tų banginių kažkokių. Nes pirmam žaidime tokie didžiuliai banginiai buvo. Vai, tu šiaip ir garsas. Gerai, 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 plaukiu į viršų. Nepaskęsk. Robin. O. O, kokios gražios. Aplinkybės. Oxygen. Joli, nežinojau, kad man reikia kvėpuot oru. Paskui galėsiu pasidaryti po didesnius vandens tankus. Dabro. Plaukiam viršų biškį. Aš tikiuosi, piktų dėžių nebūtų. Gerai, gerai, žinau. Neužknisk tu manęs. O čia kažkur turi būti tas atsargų dėklas. Čia tokie rykliai seniau plaukiau. Va, man atrodo, čia kažkokios žuvys. O druskos radom čia, man atrodo, ne? Ar ne? Nežinau. Labai tamsu. Neturime mes šviesos jokios. Pasimysim. Kokie garsai. Čia visai toks baisus žaidimas, iš tikrųjų. Oxygen. Gerai, gerai. Ne, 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 ne. Kas čia? Oh, shit. Kas čia buvo? Būt jau žuvis kažkokia užpuolė. Oh shit, paskesim. O, bliad. Fuck. Ah, shit. You died and lost some belongings. Nu ką, pirma mirtis. Ką padarysi? Vigu, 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 jei. Tau galima fiber mėšą pasidaryti. Personal equipment. O tu tanką, reikia fiber mešą. Kompasas, kas čia dar reikia? Peilio, reikia silikono. Kaip silikono gaut? Creep point seed, bet... What? Silikon, rubber, electronics. Sustenance. Equipment. Flashlight'o reikia. Ir flashlight'o. Kodėlgi ne. O, kokios kaip gražiai švyti viskas. Pasimsim šitą. Pabandysiu aš dar kartą. Gal rasim savo daiktus. Gal jie nepradingė. Pasigaudysim žuvų, nes reikia valgyti. Bet turėtų būti čia šalta. Žemiau nulio žaidimas vadinasi. Ko šia, blė? Ai, tu savo. Čia tas ryklys kažkoks, ne? Čia galim paimti šitus rankų. Jo. Opa. New blueprint synthesized. Ačiū. Oxygen. Oxygen. Žinau, žinau. Pasimsim dar visokių. Titanium. Labai stiprus metalas.
ir vario elektronikai. Pasidarysim pakvepavimo didesnio. Pasirūpinsim maistu. Ir kitais reikmenim. Oxygen. Žinau, žinau. Ar čia mes mėnulyje? Nes planeta tai B raidę turi, tai turbūt mes mėnulyje? Nežinau. Nesidomėjau. Papapapak. Simsim pirmų dalykų. Aš nelabai geras komentatorius kažkodėl. Seniai YouTube nefilmavau, tai taip ir bus, kad turim, kad tą turim. Čia mūsų emergent. Ne? Ar jo? Čia mūsų nameliukas. Ką galim pasidaryt? Silicone rubber. Pasidarom kiek galima daugiau. Electronics. Stiklo galim pasidaryt, išsikept galim. Oh shit, net aiškėpiau. Čia bladder fishas, ups. Merangą išsikepsim. Ir pipelius. Bus man maisto ir vandens. Uo-a. Pio-uo-a. 79 pence, 73 pence, couple of quid. Nu va. Waterproof lockerį turim, galėsim dar pasidėti, dar ko galim pasidaryti. Greitesnius plaukimo tuos peliakus, ir kaip jie ten vadinasi, peiliuką. Nes mum reikės fiber mesh, reikia creep vaino. Tai jie netoli galėsim pasidaryti, kad dar galime. Restate kit kompasą. Ir flashlighto reikia. Baterijų ir stiklo. Darom stiklo. Ir ribonų reikės baterijom. O kur ribonus gal? Čia man viskas nauja. Kažtu. O koks peiliukas. Ciesas dabar. Kaip čia tavim naudotis? Nieko nepapjauna. Gal žuvį papjausim? Čia. Čiupau žuvį. Lašišą. Noras ne pats geriausias. Neriam žemyn. Čia toli reiks nerti. Įdomu, kiek toliu. Tolumo reiks nerti čia. O čia vėl tie undinės kažkokios. Tik čia. Papjausiu. Some of the wildlife down here is very grabby. Nu piso peilį, eik tu nachu. Oxygen. Kuro apidaras, blėt. Peilį nu piso, eik tu nachu. Jūrų beždžionė su peiliu, blėt. Atiduok. Gavom. Gerai. Reikia creep vaino, ne? New blueprint synthesized. Eik tu šiek ir vėl pavogė peilį. Duok čia. O. Kurva, kokios piščionė. Kas čia per žuvis? Lašyšo.
Tik čia lašyšą. Oxygen. Negaliu papjauti. Eit, šikt. Pagaut. Lendam į paviršių. Plotų špilekų susidėjau. Jep. Greičiau plauksim su pelekais. Kaip norėčiau, kad Nomenskai toks būtų gražus ir kūrybingas. Gerai. Personal. Ir bladerį galim pasidaryti čia, kad greitai į viršų iškilt. Labai geras daiktas, bet reikia fiber mešo mums dabar. Ir pasidarysim oro tanką. Adding additional blueprints to your data bank. The standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and VIP breathing. If you are tired of hearing the word oxygen, the air bladder provides a significant upward thrust to help you get to air faster. Thank you. I guess a ribbon plant. O kur jų gaut? Ką dar galima pasidaryti? Per nereikia. Skenerio reikėtų irgi. Gerai. Čia mūsų pagalvė, kur išsipučia, jeigu tipo, kad nori į lauką iškilti. Pipeli. Čia. Čia. Tik čia. Ai, man reikia pavalgyti. Bet dabar daugiau oro turim. Sigersim. Vau. Aš geriu vandenį, ne? Ai, dropinau, ups. Pavarysim bumerango. Jam. Va, pasiskanavom. Vanduo plaukė. Ups. Nu gerai, bandom atsimti tuos savo daiktus dabar. Kur tie ribonai, man atrodo? Kur jie gali būti? Čia grypvainas? Čia gal ribonas? Ne. Neatrodo. Violet Biau. Čia gal bus kaip ir pirmam žaidime, tipo, rasime ten kiaušinius kažkokius, galėsim tankus daryti. Kad laikyt. Jeet. Čia per žuvis. Aik, tu šikt ir vėl! Apledėjo mane. Vai. Ai, va, reikia spaudinėti, kad tipo... Paėmėl kiaušinį kažkokio gyvūno. Paskui galėsim išperėti. Kaip čia šviesiau. Va. Čia mūsų atsarginės laikmenos. Kokas čia fragmentas kažko. Vėl tos beždžionės. Kas čia? Altera dieniai. Supraikeriai. Desinfekuotas vanduo. Čia dar Leras. Plaukėjim aplinkui, kas čia toks beaconas. Show or hide the signals of your choice with your Xenoworks PDA. Now with surface support. Plauk, reikia oro įkvėt, biškį. Ir pasimsim. Čia kas dugne bus. U, čia kokios uolos. Nutrientų blokas. Pajest galėsim. Šit
dar, dar vandens. Bet nieko naudingo ne, nėra čia. Tarp šitų dėžių. Žiūrėsim, kol čia tie ribonai kažkokie bus. Ai, čia prisimenu šitos oro pūslės. Taipo galima kvepuoti jomis. Čia fragmentai, kai turėsim skanerį, galėsim nuskenuoti. Kokios čia gilumas. Žinau, žinau, matau neklas aš. PTA. Įkvepiam, kas čia? Rūt pustulė. Žinau, ką jūs daro. Čia turbūt labai giliai lenda. Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Jo, čia kol kas mums reikia geresnio. Geresnės aprangos, kad čia mes išgyventumėm. Taip. O, creeperis. Rusas. Raudonas. Kas čia? Kažkokiu čia to kodu naudojasi. Kažkas čia. Like distress call. Transmission of unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately 200 meters. Ai, tu šit, rusas! Gerai, kylame slaugą. Ui, ne tą paspaudžiau. Jie, palauk, tai čia šitie? Frosta nemonė. 30 seconds of oxygen remaining. Inventorius jau pilnas pas mane. Reikės sugrįžti į bazę. Vonk. Kvėpsim biškį. Plaukiam toliau. O čia tie pingvinai plaukia. Hello. Labas, pingviniuk. O ir šitų negalim paimti, ne? Inventorius pilnas. Bent jau bežionės, o ne krokodilai. Ne tiek užknis mane. Tai gražus žaidimas. Blemba, reikėjo tą beaconą palikti, nes paskui nebeatrasimės ten kur. Kur buvo tas... Čia visas žaidimas tiesiog plauk giliau, plauk giliau, plauk giliau. Ir atrasi kažką naujo. Oxygen. Tuoj atvyksim į tą bazę, nusiramink. PDA. Distress call. Picked up what sounds like a distress call. Who or what is out here calling for help? Didn't sound human. Maybe it's from a remnant of architect technology. In her message, Sam's colleague did say there was something important. Architect didn't tip what you're doing. Just a mimic from one of the more intelligent aquatic specimens, that could be a major find. Or if it's from Altera, it could have bearing on what happened to Sam. I should definitely check it out. Sudarysiu, kad būtų daugiau vietos inventoriui. Ką čia dar galim? Paipus, pampus. Žiūrim, dedam mūsų šitus daiktus į.
O šitą galima valgyti. Gerai, pasiliksim tada. Žiūrim, ką čia dar galim paskaityti. Beacon manager, photo manager, voice log, data bank. Gerai, tai reikia dabar paieškoti kažkokių root dalykų, kaip jie ten vadinasi. Bateriją ir galėsim skenerį turėti. Paskanuot galėsim kažką. Namaus. Gerai. Plaukam gal šitą pusę, gal atrasim tuos. Blue Wash Room. Ne tas, ko ieškom. Čia ne šitie tikiuosi. Gražiai padarė žaidimą. Pirma dalis man žiauriai patiko, tai čia koks patobulinimas. Pašokinėsim biškį. Pingvinų. Žie, čia tas, ne? Jep. Plants contain electrolytic materials that can be used in energy storage. Perfect, tobula. Rūdų visokių. Nes reikės tikrai daug. Įdomu, kada galėsim jau bazę statyti. Aš noriu bazės. Nepaėmiau. Ribbon plant. Lūk, čia vėl rusą girdėjau. Čia kažkas kitas. Čia vėl biškai pavojingiau darosi. Kuo plaukit toliau. Galėsim pasidaryti tokių laukimų į tokių greitesnių mašinų. New creature discovered. Išsikepsim šitų, pavalgysim. Tik čia. Čiu. Žuvytės. Įsivaizduokit, iš žuvų darom vandens. Nors ir čia jūra, aš greičiau filtrą pasidaryčiau, negu žuvis gaudyčiau dėl vandens. Prie pat bazės buvo, eitų šikt. Gerai, įlendam. Ir išsikepam pavalgyti. Dar ir vandens, aišku. Kiek daug čia to vandens išeina? Kad čia dar galime stiklo daugiau galim pasidaryti. O, ir baterija. Pagaliau. Darysim dvi. Reikės tikrai daug tų baterijų, va, skanuotoje pasidarysim. Ko to reikia?
flashlight reikia, tai stiklo reikia. Done. Turim su ko pasižvies, turim su ko skanuot. Naktis biški tamsoka, ką darysi? Būčia audra dar kažkur. Nu va, čia bus pirma dalis, tai ačiū, kad žiūrėjot. Ir... Bye bye.